Sveiki, pamokos tema – panašus ir skirtingi – tolerancija kitiems. Tolerancija – tai pakantumas kitokiam, kitaip manančiam, atrodančiam, tikinčiam, besielgiančiam. Tarptautinė tolerancijos diena – lapkričio 16-oji. Pasakykite, kurie iš šių posakių yra teisingi. Kiekvienas žmogus – vienintelis, nepakartojamas, nepakeičiamas. Kiekvienas žmogus nori būti mylimas ir gerbiamas. Kiekvienas žmogus turi teisę būti savimi. Visi žmonės daug kuo panašus. Ar sutinki su šiuo teiginiu? Visi turi galvą, turi rankas ir kojas, žiūri akimis, kalba lūpomis, užuodžia nosimi, klausa ausimis, turi plaukus. Tačiau žmonės daug kuo ir skiriasi. Ar sutinki su tuo? Vieni aukšti, kiti žemi. Vieni stori, kiti ploni, vieni judrus, kiti lėti, vieni drąsus, kiti drovus, vieni tamsiaplaukiai, kiti šviesiaplaukiai, vieni mėlynakiai, kiti rudakiai. Ir taip toliau. Visi mes esame saviti, nepakartojami, ne vien savo išvaizdą. Ar sutinki su tuo? Skirtingos mūsų svajonės. Skiriasi mūsų pomėgiai, skiriasi mūsų norai, skirtingi mūsų charakteriai, skirtingos mūsų vertybės. Ar tau nekyla noras pasišaipyti iš netokio kaip visi, kuriogi atsakymo nepasirinktum? Man nepatinka kitaip atrodantys žmonės, todėl aš iš jų ir juokiuosi. Šis atsakymas netinkamas ir toks elgesys netinkamas. Aš labai džiaugiuosi, kad esame skirtingi kitokie, todėl niekada nesišaipau iš kitaip atrodančių. Būtų neįdomu ir niku, jei visi būtume tokie kaip visi, vienodi. Man patinka kitokie. Žmonės, ypač vaikai, kartais negerbia žmonių, kurie turi fizinę ir protinę negalę, tyčiojasi iš jų. Kiekvienas turime suvokti, kad nuo nelaimių nesame visiškai apsaugoti. Jos gali užpulti ir mus, ir mūsų artimuosius. Kuris atsakymas labiausiai netinka? Man baisu bendrauti su žmonėmis su negale. Todėl aš stengiuosi jų nepastebėti. Šitas atsakymas netinkamas. Aš draugaučiau su žmonėmis, kurie turi negalę, juk jie tokie pat kaip ir mes. Aš nežinau, kaip bendrauti su tokiais žmonėmis, bet jei sutikčiau, bendraučiau. Kaip tau atrodo, apie ką svajoja vaikai, tokie pat kaip jūs, bet negalintys regėti, girdėti, vaikščioti. Svajoja būti sveiki, svajoja turėti daug draugų, svajoja, kad iš jų niekas nesityčiotų. Kiekvienas žmogus yra vertybė, žmonijos turtas. Nesvarbu, storas jis ar plonas, pasiturintis ar vargšas, ligotas ar sveikas. Nesvarbu, kokios spalvos yra jų plaukai, kokia kalba jis kalba, kokį tikėjimą išpažįsta. Svarbu jo jausmai, mintys, darbai. Yra žmonių,
kuriuos likimas apdovanojo išskirtiniais gabumais. Jų veikla ir kūryba išlieka amžiams. Jie irgi buvo kitokie. Leonardas da Vinčius, Johanas Sebastianas Bachas, Mikalojus Konstantinas Čiurlionis. Petriuką pravardžiuoja, su juo nenori sėdėti. Jis dažnai ateina į mokyklą nešvariais drabužėliais, neturi mokyklinių priemonių, gražių žaislų. Kuris teiginys čia netinka? Apsimesti, kad nieko nepastebi ir nekreipti dėmesį į Petriuką. Taip negalima elgtis. Jis juk nekaltas, kad gimė šeimoje, kur tėvai geria ir juo nepasirūpina. Klasės draugai gali padėti Petriukui, pasikviesti jį į svečius, paprašyti mamytės išplauti jo drabužėlius, padovanoti rubelių ir mokymosi priemonių. Saulius apkūnus berniukas ir iš jo kartais kiti tyčiojasi. Kaip nesielgtum tu? Pakviečius žaisti judrių žaidimus, sportuoti, kad daugiau judėtų ir svoris sumažės. Taip elgčiaus. Papasakočiau, kokių produktų geriau nevalgyti, kad svoris nebeaugtų. Kviečiau kartu važinėtis dviračiu, riedučiais. Taip daryčiau. Paprašyčiau kitų nesijuokti, o draugauti ir padėti suplanėti. Taip daryčiau. O nesielgčiau, kad juokčiausi iš Saulius kartu su kitais, pats kaltas, kad toks yra. Taip nedaryčiau. Sigutė atėjo į mokyklą su akinukais, kuris vaikas elgėsi netinkamai. Ogi Povilas pasakė, žlibetu, nieko nematai. Jis netinkamai pasielgė. Onutė pasakė, gražus tavo akinukai ir tau labai tinka. Linukas pasakė, tu dabar geriau matysi ir mažiau klaidų padarysi. Jevutė pasakė, tau išrašė akinukus, vadinasi, tu turi labai saugoti savo akis, mažiau žiūrėti televizorių ir trumpiau sėdėti prie kompiuterio ir daryti mankštas akims. Taip regėjimas pasitaisys. Alanas atvyko gyventi į Lietuvą iš Sirijos. Jis nemoka kalbėti lietuviškai. Jo kitoks tikėjimas, kitokia išvaizda. Kaip negalima elgtis? Rodyti jį pirštais, juoktis iš išvaizdos, kalbos, papročių. O reikia parodyti, kad mes priimame jį tokį, koks jis yra. Pakviesti žaisti. Pakviesti pasivaikščioti po artimiausias apylinkes. Pasikviesti į svečius. Pamokyti kalbos. Supažindinti su lietuviškais papročiais. Į jūsų namą atsikrausi gyventi akla mergaitė, kuris teiginys moko, kaip galima su ja bendrauti. Susipažinti, paklausti, ką jį mėgsta veikti, ar moka skaityti brailio raštu, ar klausosi garsintų knygų, o gal mėgsta dainuoti ar groti, nes aklųjų labai išlavinta klausa. Mikutis neprigirdi. Jam reikia nešioti klausos aparatą. Kuris vaikas elgėsi netinkamai? Pijus juokiasi iš Mikučio klausos aparato. Šaiposi, kai jis ko neišgirsta, nepriima žaisti. O Vaidutė padeda draugui. Jį pakvietė kartu sėdėti ir paaiškina Mikučiui, jei jis ko nesupranta. Zigmas visada palydi Mikutį namo. Jie kartu važinėjasi su dviračiu riedučiais. Šie vaikai gyvena įvairiose pasaulio kraštuose ir kiekvienas jų šneka savo kalbą. Nors šių vaikų odos spalva skirtinga ir kalba jie skirtingomis kalbomis,
jos daug kas ir sieja. Mėgsta žaisti ir draugauti, lanko mokyklą, turi savo slaptų norų ir svajonių, mėgsta sėdėti prie kompiuterio ir televizoriaus. Ar esi geras draugas? Pažymėk, pagalvok, kuris teiginys tau netinka. Esu draugiškas, padedu, dalinuosi. Moku užjausti, gerbiu kitų nuomonę. Mėgstu žaisti su draugais, nesipykstu, moku išklausyti. Esu dosnus, rūpestingas, atsakingas. O netinkamas atsakymas. Patinka, kai visi daro tai, ką noriu aš. Jei nedaro, mušuosi, tyčiuosi iš tokių. Tikiuosi, kad jūs taip nesielgiate. Koks aš draugas? Esu atlaidus kitiems, esu linksmas, esu draugiškas, sąžiningas. Esu paslaugus, dosnus. Tolerantiškas, esu širdingas, moku tave išklausyti, būkime rūpestingi, gerbiu save ir kitus, esu linksmas, esu neabejingas kitam, būk drąsus, būkime kantrus. Tolerancija kitokiam, tai pagarba sau. Su visais elkis taip, kaip norėtum, kad su tavimi elgtųsi. Ir turėsi daug gerų draugų. Jei visi elgtųsi taip, gyventi būtų daug paprasčiau.